Labas rytas, aš jau keli, 7 ryto. Varom į pirmą objektą. Jau valanda linoja taip. Jau šlampu. 3 valandas jau lyja. Tai sušlapo pirštinės. Kitų nenoriu dėtis, kad nesušlaptų. Tai taip va. Sugalvojau, dabar gerai šilta vėl. Sustojau degaliniai pasišildyti, kavos atsigėriau. Nežinau, kelintą padelį šiandien jau. Tai dabar važiuojam praktiškai link juodojo paplūdimio, bet pakeliui bus daug kroklių. Pasižiūrėsim, stengsiuos viską pamatyti. Matysim, lisnelė šiaip apsiniaukia. Tai vis tiek jau šlapia, tai jau nesvarbu ar lis ar nelis. Minim praktiškai 3 valandus dabar per lietų. Tai va, nestiprų lietų, bet taip lie. Tai va, tai reiks judintis. Ir varom pamatysim daugiau krioklių. Kitaip sakant, mes dabar važiuosim va čianai palei šitą pakrantę. Čia va pas mane objekčiukai sužymėti irgi. Nu, tas pats ir GPX failiukė, bet kartais čia irgi aiškiau matyti. Tai va. Tai turiu jau apie, kiek čia tram, 5 km. Tai kitų krioklių, tai dar irgi apie 35. Tai va, šiandien tikriausiai to lėktuvo nepasieksiu, bet rytoj jau tikrai pasieksiu, kur nukritęs paplūdimį. Tai va, nu gal nelės. Nesinori sušlapti vėl, visiškai. Nebelyja, gera žinia. Gal išsidžiavin šiek tiek. Kelnės, batai, striukės, rankovės. Varom prie krioklių. Bet dabar, pavyzdžiui, važiavau šiam kilometrui ir tokie patys vaizdai. Ir visur aptverta. Čia net žmogus norėdamas į toletą nenorėčiau. Nei medžio, nei miško. Mašinytės tik tai. O čia šiaip kelias tai nuo Selfoso iki Viko. Šiaip labai populiarus maršrutas šiandien. Bet mane dominantis iš ties, tai yra va ten, kur tie namukai ir ten plyšiai. Pabandysim ten nuėti. Va. Gliuv. Va tas antras mane domina labai. Nu va, atvažiavau. Negalima su dronais, šiandien yra kas prižiūri. Bet nieko. Nu irgi įspūdingai atrodo iš ties. Tiesiog mažiau vandens. Netoks galingas. Čia vyksta ekskursijos, bet už jas mokėti reikia. Tai va. Nu, įspūdingas irgi. Bet čia jau sušlampi, ten jau tie visi šlapi. Kur yra tu eina. Tai aš jau gal neįsiu. Nu vau. Fotosesijos va. Reik visą pavalyti prie krioklių pamerytę. Einam prie to kito dar. Nu dabar šitais to keliai varom iki to kito, kur paslėptas. Tas labai populiarus. 5 metrų aukščio. Turėtų būti. Tarp polų kažkur, tai pasižiūrėsim, kaip mes šiaip prieisim. Yeah, but I have everything here, so... Perfect. And you're from Iceland? No, I'm from Lithuania. Lithuania? Oh, yeah. Wow, what a challenge. Good for you. And you from which country? I'm from Canada. Ah, yes, wow, nice. Yes, French Canadians. Yes. Speak French. No, but I want to learn it. Canada, really nice for cycling. Oh, you can cycle nice in Canada too. One day, maybe one day. Well, you're very courageous. I saw you in the only bicycle I saw so far. So only could one. Recognize you today. Maybe we will see each other another day. Yes. Tomorrow in the next stop. Ciao, ciao. Okay, ciao. Ah, ir dabar čia visur su savo mašina. Jo, mes jau sakant, jau
pradėjom per šiaurinę dalį, važiavom iš Reikiaviko toliau, išvažiavom, dabar važiuojam toliau ir trečiadienį išplaukam atgal. Ai, jo. Geras. 9 dienas aplink salą visą. Ai, 9, nu aš 3 savaitėm. Nu, čia pačiai važiuoti, nieko savo. O kaip šiauriniai dalykai, kokio raip buvo? Vėsokai. Vėsokai, jo, aš taip mums pirmą dieną pasitiko labai lėtinė, bet paskui buvo vėsų, bet nedalyjo. Kai nelyjo, tai viskas gerai, nesvarbu. Kaip ir šiandien. Jo. Ryte lyjo, šalta man pasidarė, buvo šilta vėl. Jo, taip, nesvarbu. Bet jei lietus, tai jo. Jo, o nakvoji kur kempinge palapiniai? Ar kaip? Jo, palapiniai praktiškai. Kartais kempinge, nu kaip kada. Jo. Dar tik kelias naktis ir buvo, praktiškai nedaug. Tu važiuoji į tą pusę tenais. Dabar jo, link Viko. Jo, mes irgi, mes ten grįžiausiai turbūt ten kempingą susimatysim, nes ten nėra labai daug kempingų. Aš visą šiandien nepasieksiu, aš dar tikriausiai prie to krioklio dar populiaraus, kur ten reikia eiti kirstuvę, dar noriu ir prie Skago pos, man atrodo, to, ir tada jau matysiu. Jo, ir tada rytoj tas lėktuvas tikriausiai, noriu ryt ryte būti. Rytoj kas? Tas lėktuvas, kur tos nukrytės yra. Ai, tenais. Jo, tai bet tenai, bet ten reikia iš ryto. Arba vakare, tai va, tai galvoju, va šiandien pasižiūrėsiu, kaip čia susisuksiu ir tada žiūrėsiu, kaip... O iš kurio Lietuvos kampelės? Vilniaus. Iš Vilniaus. Aš esu klaipėdietė, bet gyvenu Vokietijoje, mano vyras vokietis, mes prie Berlyno gyvenam. Geras, o aš iš Vokietijos atskridau. Guten Tag. Frau Erika. Visų šalių jau girdėjau. Jo, aš... Taip pat, toks tarptus, čia tarptusinis visi. Islandų aš dar nežinau, ar sutikau tik vieną gal. Visi labai daug kiniečių. Labai daug. Mes irgi pasiskaitėm, kodėl daug kiniečių. Čia pas jos yra tiesiog marketingas labai didelis. Ir jie pardavinėja tokius paketus ir labai daug. Gerai. Jo, labai daug. Geras. Tai jo, šiaurė irgi gražu, irgi. Ir nėra taip daug kaip čia. Jo. Ten daug ramiau, irgi tai patik. Šiandien nusebau žmonių kiek, aš galvau, bus mažiau turistų, bet ne, visur pilna, mašinų irgi. Čia iš pagrindinio miesto, tai atskrina visi, kur netoli nuvažiuoti su mašina. Čia pietinėn populiariausia, ypač dar šito dalis dabar. Taip, kartais gali būti tokie stiprus vėjai, kad nesu mašinė pavažiuoji. Va dėl to patys dviračių. Va tenai, va toliau, va maždaug užvyko, va tenai prasidės. Aš žinau šitą irgi. Turiu tikimybę ir tada esu pasiruošus keisti maršrutą, jeigu tai bus. Gali būti. Nes gali būti ir keliai uždaryti ir visą kitą. Dėl to mes turime irgi žiūrėti, stebėti, kad mes spėtumėm į keltą paskui. Jo, tiesa, nes, taip, čia taip yra su Islandijos orais. Taip, čia kas 2 minutės kartai, va tikrai keičia. Čia saulė, čia lietus, čia vėjas, čia vėl gražu, čia karšta, čia vėl šalta. Čia tiesa. Nu ką, tai tada sėkmės toliau. Ačiū. Tikriausiai gal kur nors susimatysim. Gali būt kitose objektuose. Bet jeigu ne, tai tikrai va, sėkmės svarbiausia, kad nieko neatsitiktų, kaip sakė, saugiai ir sveikai grįžti paskui. Taip. Stengsimės. Gerai, dėkui labai. Bye, čiau, čius. Ai, įmanoma. Wow. Tai dabar gerai, dar vanduo netaip pakilęs. Mano šiek tiek dar šlapi. Tai gal palaukam, dar kažkas gal ateina. Einam į vidų. Bandom eiti. Mano į ranką kamerytė. Bet nerealu,
Aina savo šlapia dabar šiek tiek. Jau buvau žiūvus. Kodėl aš visada, kai važiuoju, šneku, kai reikia vairuoti? Ale, ot, prieš vėją. Bet kaip gražu, pasivažinėsim. O. Fuh. Labai ten taškas vanduo, labai sunku buvo filmuoti, fotografuoti. O, prasideda keliukai. Prieš vėją ir dar pėkelė. O, čia faina pramoga atrodo. Bet esmė to, kad Islandijoje daug tų pramogų yra. Kad ir į ledyną ten vait. Ir panašiai į urvus. Bet visos tikrai nemažai kainuoja. Tai va, čia problemytė. Bent jau man taip atrodo. Aš čia pusę dubių žinokį surinkau. Va ten matosi toksai apskritimas, kaip skilė žemyn. Ten kroklys, viskas. Labai gražio vietoj. Įspūdingai. Va, čia skaitas Katlas geo parkas. Šitas kroklys. Einam į vidą. Oho. Einam žiūrim. Wow. Einam. Labai gražu. Kaip filme. Ir žmonių nėra kaip tenai. Tai reikia tiesiog toliau pavažiuoti. Ir gerai, kad vanduo ne aukščiau, žemiau. Aš dar ir su kamera. O, žmonės. Aš spėjau, ten galima irgi viršu išlipti, pasižiūrėti, kaip iš šios atrodo. Bet einam tenai. Įdomiau už apačios. Hello. Jei prieisim. Jūs tik pasižiūrėkit į šias uolas. Koks tarpeklis. Mes nueisim toliau, bet reikia laikytis tų grandinių. Aina savo. Reikia eit toliau. Bet fotiką čia palieku. Tikriausiai. Ne, gerai, čia laša. Jie tai eina, nu. Nėra kur fotiką padėti. Nebent čionai. Arba einam su. Neturiu, kurį net įsidėt. Nebent šalmą, bet tai kas tada? Nu, bandom. Ne, žinokit, reik palikti čionai. O, tik aš negaliu taip eiti. Palieku čionai, negaliu imti. Bandom čia. Kas čia bus, tai nežinau. Pala, dar pirštinės reikia gal palikti. Čia, kad nenukristų. Slidu šiaip. Jau, ir nuvažiuo žemyn. Ant pirštinių tikrai nenuvažiuos. Neturėta, ne?
va, ne čia kur šuo. Nu čia. Gerai. Išmašiau. Da. Negerai, negerai, negerai. Wow. Nice. I want, yeah. I will try. Okay, bye. Na barasina. Oi. Matosi gražuolės. Auči. Nu jo. Svarbu pasiekti krioklį. Uhu! Bam! Eikti savo. Sėkmingai, nes išlapau nieko. Imam ir einam toliau. Wow! Super, 10 balų. Nu gerai, važiuojam iš čia prie to kito krioklio. Nežinau, ar dar šviesoji pasieksiu, nes vis tiek atstumas šiek tiek dar yra. Jeigu rasiu kažkur gerą vietą nakvot. Neužtvertą vietą. Kaip čia pastebėjau įprastą. Tai tada nakvynę. Jeigu ne, tai kito krioklio nuvažiuosiu. Tai va, ir to aš ryto tikėtina lėktuvas. Nu, labai smagi šiandien diena, krioklių diena tokia. Smagių žmonių buvo sutikta, pabendrauta.
smagiai, smagiai. Jau važiuoju šitos vietovės atgal. Nu, jis įspūdingai atrodo. Tik tai, kad nieko jums nesimato. Esu prie krioklio. Aš su savo slaitu apšvičiu. Nesimato jums. Nu ką, tikslas pasiektas. Bet pamatysim dar to iš ryto. Reikia kažkur nagyną susirasti. Šiaip čia mačiau ko. Tai kažkur čia liksiu ir iki šito pamatom krioklį, varom prie to lėktuvo. Galingas jisai. Bet čia taškasi. Girdisi jum? Oi, čia jau per daug taškas. Gerai. Tai varau, susirasiu nakvynę ir iki ryt.